Tikrosios ramybės mes negalime susikurti, nes jį yra šventosios dvasios dovana, sakė popiežius Pranciškus antradienio rytą šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Šios dienos evangelijoje girdėjome paskutinės vakarienės metu ištartus Kristaus žodžius: aš jums palieku ramybę, duodu jums savo ramybę. Skaitinyje iš apaštalų darbų Paulius sako, kad per daugelį vargų mes turime eiti į Dievo karalystę. Mes nesugebame susikurti visiškos ramybės, psichologinės ramybės, nes negalime išvengti sunkumų. Vieni kenčia, kiti serga, dar kiti miršta. Visur vargai. Ramybė, kurią mums suteikia Jėzus, yra dovana. Šventosios dvasios malonė. Ir šią ramybę jis mums dovanoja varguose. Ji padeda juos pakelti. Ir tai nėra tik kažkoks stoiškumas, ne fakyro laikysena. Tai visai kas kita, sakė Pranciškus. La pace di Dio è una pace reale, che va nella realtà della vita, che non nega la vita. Dievo ramybė yra tikra ramybė, kuri palydi mūsų gyvenimo tikrovę. Nėra gyvenimo neigimas. Toks yra gyvenimas. Yra jame kančios, yra sergančiųjų, yra daug negerų dalykų, yra karai. Tačiau vidinės ramybės, kurią gauname kaip dovaną, neprarandame. Su ja einame pirmyn, nešame kančios kryžių. Ramybė be kryžiaus – tai ne Jėzaus dovanojama ramybė. Tikros ramybės neįmanoma įsigyti. Mes savo jėgomis galime susikurti ramybę, bet ji yra laikina, baigėsi. Ma non è duratura. Finisce.